Jo, turiu jauno ūkininko pažymėjimą. Dėl to, kad tėtis privertė išsilaikyti, nes norėjo, kad būčiau ūkininkas, dėja nepaėjo. Agurkas. Lietuviškai ar import? Lietuviškai agurkai. Aš kadangi esu šeimos šefas, tai žinau, kad agurkai kainuoja apie tarp euro ir dviejų šiaip. Priklauso kokiam prekybos centre. Euras 39. Gėlinių nagų lempą. Iš tikro net neįsivaizduoju. Žinau, kad žmona turi tokią. Tikiuos nebuvo labai brangi, bet mano spėjimas būtų kokie 39 eurų. O, netoli. Termometras, dar gipsi dabrinis čia, tas senoviškas, kaip močiutės turėjo. Nu, aš spėčiau kokie 20 eurų. Oho, nusišnekėjau 20 eurų ties kainuoja, sensoriniai 20 kainuoja šitą. Krevetės. Nu, su krevetės tai žinau maždaug apie, jeigu akcija 10 eurų, jeigu ne, kokie 13, 14. O, tai. Kaimiški kiaušiniai, o šitos beje perku irgi, labai skanus. Tai sakyčiau iki 2 eurų, kokie euro 69. O. Tosteris. Tosteris. Kaip tik nesinai virdulį ieškojau, tai žiūrinėjau kainas, tai apie 10 eurų kažkas tokio. 10, o. Šieno rulonas. Gyvenime dar nėra tekę pirkti. Gal kada teks, nes esu jaunasis ūkininkas. Tai 10 eurų, neįsivaizduoju, žinok, kiek. 20. Tikrai čia aš net neįsivaizduoju. 10 eurų, sakyčiau. O, ne per toliausiai. Šiltnamis, surenkama šiltnamis. Kaip jaunajam ūkininkui irgi reikėtų žinot maždaug kainas, bet tikrai neįsivaizduoju. Plasmasė vis tiek metalai ten kas ten eina. Nu, kokių porą šimtų kainuoja turbūt, ne? Šprotai, o dieve. Turbūt pasinkart valgiu per kalėdas, gal prie kalėdų stalo, tai tikrai net nežinau. Bet neturėtų būti brangu, šprotai nėra prabangos prekė, tai sakyčiau koks euras 20. Netoli.